Sveiki visi žiūrintys laidą Vienam gale kablys. Šiandien mes prie Minijos upės, prie Kintų tilto, puikiai lietuviams žinoma vieta. Ir visai negaudysime vėgėlių, kaip daro visa Lietuva ir kaip tenka skaityti internetiniuose atsiliepimuose. Ir šiaip bičiulių paklausius, sako, prasidėjom 6, pagavom 1. Prieš tai prasidėjom 8, pagavom 2. Neįdomu, taigi galima paimti plūdinę meškerę rankas, uždaryti plūdinę žūklės sezoną, ką šiandien mes ir darysime. Kokios žuvis kibs, net nebejoja, kad jos kibs ir kuo šiandien tikrai pagausime. Svarbiausia pabūti gamtoje, tada kai atrodo viskas mirė, turėtų prasidėti žiema, paimti plūdinę meškerę rankas ir pasakyti čiau sezone, susitiksim kitą pavasarį. O dabar ruošti jaukus, su mumis mūsų laidos bičiulis Raimundas iš Gargždų, jaunimo mokytojas, žvejų būrelio, su kuria tikrai mes dažnai kartu žvejojame dažniausiai žiobrius. Šiandien bandysime kiek skirtingų žuklės būdus. Mano plūdinė palaidinė, senasis angliškas būdas, o Raimundo sportinės ilgosios meškerės. Kągi, pirmin, pasirašymas. Minijos upė ties Kintų tiltu. Taip, iš tikrųjų, tai ta vieta, kurioje galbūt dabar dar verta paimti plūdinę meškerę rankas. Ir ne tik ta vieta, visoje Lietuvoje žuvauti gali. O žvejodami plūdinę meškerę, kad ir koks bebūtų sezonas, pavasaris, vasara, žiema, ruduo, mes naudojame jaukus. Naudojame jos ir dabar, tiesa, rudenį, galima sakyti, žiemos pradžioje, rudens pabaigoje, jaukas turi būti itin kokybiškas ir jo neturėtų būti daug. Jokių stambių detalių, jokių galingų lipdančių medžiagų. Svarbiausia, kad jaukas būtų labai birus, tai toks. Ir, žinoma, vėliau jisai dar pertrinamas. Ir sunkinantis balastas, tai yra molis, ir pats jaukas pertrinamas per specialius sietus. Jokių didelių stambių detalių, tam, kad žuvis neprisirytų, kad ant dugno galėtų tik smėliukas. Ir savo kvapu, ir, žinoma, šiek tiek kvapiomis ir maistingomis detalėmis prilaikytų žuvę žuklės vietose. Raimis šiandien ruošia sportinę ilgą 9 metrų meškerę, tai pakankamai rimtas aparatas. Raimundas, mūsų laidos bičiulis, nekartą dalyvavęs įvairiausio rango Lietuvos žuklės varžybose, gali pasigirti ir, žinoma, puikiais prizais. Kągi, šiek tiek kukurūzų, kad žuvis susipažintų su tuo, ko bandysime gaudyti, ir jauko rutuliai skrenda į žuklės vietą. Raimis yra to pakankamai galingo pirminio jaukinimo šalininkas, taip kad į pradžią į vandenį skrenda geri 7 apelsino dydžio jauko rutuliai. Aš galvoju, kad, tokį vėlyvą rudenį gal tai ir šiek tiek per daug. Žuvis į jaukinimo vietą gali atplaukti, tačiau jeigu jų bus nedaug, gali nekreipti dėmesio į visą tai, kas yra ant kabliuko. Ant kabliuko tradiciškai musės lervos, uodo truklio lervos ir kai kurie kiti dalykėliai, apie kuriuos šiandien pakalbėsim. Taigi, pirmieji bandymai. Ilgas meškerikotis iš tikrųjų praktiškai žvejojant upėje, tada, kai žuvis nėra ypatingai aktyvios, jūs plūdę galite užlaikyti tiksliai toje vietoje, kur jaukina. Ašgi šalininkas senų žuklės metodų, tai yra britų, ką sugalvoja britai, tai yra palaidinė meškerė, būtent vadinamai mač, tai yra tolimo užmetimo meškerė, po to jinai buvo atrasta žvejojama su slankiojančiamis plūdėmis, stojančiame vandenyje arba kanaluose iš toli. O vis dėlto palaidinė meškerė, ta pati mač, tipo tik plūdė yra leidžiama pasroviui. Jauko taip pat šiek tiek, tačiau galvoju, pirmų 4 rutulių pradžių užteks. Taip pat nedaug kukurūzų, kad žuvis susipažintų su tuom, ant ko bandysime žvejoti. Jeigu atkreipėte dėmesį į jauką, daugiau jokių stambių detalių. Viskas labai silpnai atrodo. Ne taip kaip vasarą, ne taip kaip pavasarį, dedame daug grūdų, dedame daug pačių įvairiausių priedų. Čia viskas labai paprasta. Daug molio. Molis tam, kad srovė šiandien didelė ir mūsų jaukas gultų ant dugno, o nenuplauktų kažkur pasroviui. Pirmieji keli pravedimai tušti, vėliau jaučiasi, kad žuvis jaukinimo vietoje pasirodė. Tačiau šiandien mus neramina pakankamai smarki srovė. Smarki srovė iš tikrųjų 8 gramų plūdė plaukia kaip raketa ir prilaikyti reikia. Prilaikai ir tik tada pajunti vos nedidelė kojos kibim. Tačiau kojos kimba, kas yra svarbiausia. Daugelis meškerėtojų galvoja, kad dabar žiemą belieka gaudyti tik, vangiai kimbačias lydekas, kurios iš tikrųjų jau ruošiasi žiemai ir jų pilvai užspausti ikrais ir jas, dirbtiniais masalais, tai yra guminukais, blizgėmis, nebe taip lengva pagauti, kur kas pratingiau žvejoti nehumaniškų gyvos žuvelės būdu.
Pirmoji žuvis, apie kurią šiandien mes pakalbame, o kažkas tai paliko tinklelį namuose, dėl to nešiojo žuvį pas bičiulį. Raimio pakirtimas visiškai kitoks nei mano, nes meškerykotis 9 metrų ilgio ir valas toksai pat. Belieka kilstelt meškeryką aukštyn ir žuvis pati užsikerta. Tai sportinės žūklės variantas, tiesa, šiais laikais sportininkai tokiamis ilgomis meškerėmis praktiškai nebežvėjoja. Visi žvėjoja jau vadinamosiomis sudurtinėmis meškerėmis. Tačiau svarbiausia, kad tokia sistema dirba ir ilgais kotais tikrai žvėjoja daugelis Lietuvos žvėjų mėgėjų. Dalyvauja savo vietinėse varžybėlėse, tačiau toksai žūklės būdas iš tikrųjų įdomus. Viską jau ten rankos. Na, o žvėjoti anglišką palaidinę kur kas sudėtingiau. Visų pirma, reikia pataikyti mesti būtent į tą vietą, reikia žinoti, kaip prilaikyti valą. Reikia bandyti prilaikyti plūdę, kad jis stepteltų, vėl atleisti, vadinamasis eglutės žaidimas. Ir būtent tada jūsų plūdė aktyviai niurktelna, kirtimas turi būti pakankamai stiprus. Vis dėlto valas ilgas ir dar viena šios dienos žuvis keliauja link mūsų. Žvėjome gerą valandą, tačiau ypatingai laimikiais negalime pasigirti. 4-5 žuvis tai nėra tai, apie ką šiandien galvojame. Dėl to su Raimim pamastysime, gal verta pakeisti žūklės taktiką ir techniką. Galbūt pradės kibti ir didesnės žuvis. Nors dabar, štai tokiu metų laiku, plūdinė meškerė ir štai tokie kojų kibimai iš tikrųjų smagus. Tai labai puikus praleidimas, laiko praleidimas prie vandens, žiūrint į neriančią plūdę. Tokia mūsų žūklės pradžia, gaudami iš toli. Na, kol kas žuvis, kaip matėte, kimba, tačiau nėra ypatingai aktyvios. Viskas logiška. Rudens pabaiga, žiemos pradžia, viską reikia daryti labai planai, kaip mes darėme šiandien. Kaip matėte, ruošiame jaukus, labai smulkius, netgi trynėme per sietą tam, kad ant dugno negulėtų jokių stambių jauko detalių, kad neaktyvi balta žuvis per daug neprisirytų kažko tai gulinčio dugno. Jauką sunkinome moliu ir visą tai kol kas dirba. Keisime žūklės taktiką, tikrai, nes galvojame, kad ten toliau srovės pakankamai didelė srovė ir pakankamai greitas mūsų plūdžių nešimas, kad plūdės renkame sunkės, todėl visiškai gali būti taip, kad žuvis nenori aktyviai laikytis ant srovės, vis dėlto prieš žiemą jos taupo savo energiją ir pabandysime visiškai pakeisti žūklės taktiką, įrankiai liks tie patys, tiesiog jaukinsime kur kas arčiau kranto, ten kur sukuriukai, kur nėra ypatingai didelės srovės ir tikimės, kad mūsų toks sprendimas rudenį bus pagrįstas. Na, šiandien apyrankius. Apyrankius daug nekalbėsime, kaip sakiau, viskas labai plona, tai yra aš gaudau tolimo užmetimo meškerę, Raimis gaudo ilgą sportinę, vėliau jis bandys gaudyti trumpą sportinę, tačiau valai ploni, 14-12 mm pavadėliai, 1/10/800 net milimetrą. Taip nusiploniname visiškai iki žiemos lygio, nes žuvis tikrai nėra, kaip jau sakiau, aktyvios ir tai yra svarbiausia. Kuo ploniau, kuo jautresnės antenėlės, kuo įdėmesnė akis įsmeigta į plūdę, tuo svarbiau. Na, šiandien pakalbėsime apie plūdės, kurias reikėtų pasirinkti srovėje. Iš tikrųjų, plūdžių yra begalė. Štai visa krūva. Ir kągi su ją daryti? Daugelis meškeriotojų nusipirka parduotuvėje vieną štai tokią plūdę ir galvoja, kad jin tinka žvejybai visam gyvenimo sąlygom. Atėjai, pliaukšt ir viskas tvarkoj. Ne, bičiuliai. Tam yra gramacijos, tam ant plūdžių yra rašomi gramai ir tam yra renkamasios plūdės. Dabar, ką aš paėmiau rankas, paėmiau beleką, tačiau stengiuosi išrinkti įvairesnių dydžių ir formų. Štai atrodo plūdės gražios ir viskas aišku, tačiau šiandien pažiūrėjus į srovę mes rinkomės, bent jau aš rinkausi žvėjodamas tolimo užmetimo meškerę, šiaip iš tikrųjų laisvoju anglišku būdu, tai yra kaip plūdė lengvai plaukia pasrovį, šiek tiek prilaikoma. Rinkausi 8 gramų plūdę, todėl kad pakankamai didelė srovė, ir jeigu jūs pasirinksite 2 gramų plūdę, kad gerai tvarkoja, jūs turite gerą įrankį, jūs užmesite, tačiau kol jūsų masalas nuskęs, jūsų plūdė praplauks beveik visą jaukinimo zoną, kuris jaukinote, ir ten šiek tiek pasieks kažkur tai kabliukas dugną, jūs prilaikysite,
kabliukas pakils. Žodžiu, praktiškai nieko nepadarysite ir niekaip nepažvėjosite toje vietoje, kur jau kinate. Vėlgi, jeigu naudosite šiandien 4 gramų plūdę, vėlgi turėsite tas pačias problemas. Na, plūdė šiek tiek jau liktai ir turėtų dirbti, liktai ir svarelės būti netoli dugno, tačiau pats metimas gausis trumpesnis ir kas įdomiausia, kada jums reikės prilaikyti, vėlgi srovė jūsų svarelį pakels į viršų. O jau šiandien, kaip aš rinkausi 8 gramų plūdę, nieko panašaus, tu prilaikai sienas svarelis palei dugną ir dažniausiai prilaikymo metu, kaip pavadėlis šiek tiek prikyla nuo dugno, nebesivelka arba pakeičia savo kryptį ir seka kibimas. Taip kad galvokite apie plūdės, nes tikrai universalių plūdžių nėra. Čia gali, tarkim, po 5-6 dienų kris vanduo, vandens lygis kris ir jau nebereikės 8 gramų plūdės. Jis taip per grėmėsdiška, bus nebe tokia jautri. Tada reikės 4 gramų plūdės. Atrodo, aha, kasgi čia tos plūdės? Iš tikrųjų taip, bet kokiose žūklės sąlygose reikia galvoti, kokią svorę pasirinkti. Šiandien tokia trumpa, labai aiški pamokėlė apie plūdės, kurios iš tikrųjų daro labai daug visų mūsų žvejų gyvenime ir žinoma žuvų gyvenime ir žinoma džiaugsmingose akimirkose, dėl kurių mes atvažiuojame prie vandens. Kągi, dabar tešlautis, šlepti tešlas ir reikia galvoti, kaip jaukinti prie kranto, nes jaučiu nasim, kad ten žuvies yra. Šiek tiek pasivaikščioję po krantą galite rasti ir kitų žuklės vietų. Na, Raimis bandys žvejoti toje pačioje vietoje, tik trumpins meškerykotį, o aš pasirinku kitą vietą. Netoli kranto randu sūkurėlius ir daug lėtesnę srovę. Vadinasi, ant dugno yra kažkokių tai kliuvinių, galbūt kranto linija šiek tiek sukasi į srovės centrą ir čia ramiau. Kodėlgi nepabandyti? Keli jauko rutuliai, 3 lengvai suspausti, nes srovės nėra tokios didelės, kaip gaudžiau pakankamai iš toli. Ir kodėlgi nepabandyti? Ten, kur sūkurėliai, ten turėtų žuvis ir laikytis. Tuo labiau, kad dabar žiemos pradžioje, rudens pabaigoje, žodžiu, tokį sezoną, kurį mes vadiname, kai negali dar užlipti ant ledo, o atrodo daugeliu meškeriotojų, kad prie vandens telkių nebėra ką veikti, yra. Galite paimti plūdinės meškerės rankas, šiek tiek jauko, šiek tiek smeganų galvoje, o net nebėjojame, kiekvienas meškeriotojas jų turi ir bandykime. Žvejoti išties įmanoma ir pagauti, svarbiausia. Ir jeigu gerai sugalvosi, kaip pagauti, gali pagauti tikrai neprastai. Tada, kai iš tikrųjų daugelis laukia ledo arba galvoja tik apie vėgėles, apie plekšnes, apie žvejybą jūrai. Kodėlgi ne plūdinė? Taigi daug įdomiau. Ir metimas visiškai netolimas, nes jeigu jau pasirinkai žvejybos vietą prie pat kranto, tai ir tolimesti nereikia. Ir kas svarbiausia, būtent toje vietoje gylis vos 10 cm mažesnis negu pagrindinėje upės srovėje. Vadinasi, čia iš tikrųjų turėtų būti žuvies. Lengvas prilaikymas, plūdė niurkteli, pakankamai aktyvus kirtimas ir vėl eilinė žuvis. Tiesa, prie kranto tų žuvis kimba kur kas aktyviau negu toliau nuo kranto. Vadinasi, mūsų galvojimas pasiteisina. Jeigu jaukinti arčiau krantą, ten, kur nėra ypatingai didelės srovės, ten gali būti ir daug didesnių žuvų ir jos gali būti aktyvesnės. Kodėl? Todėl, kam jam dirbti ant upės centro, ten, kur didelė srovė, kam naudoti energiją, kurią jinai sukaupusi tam, kad praleistų žiemą po ledu. Žiemą maisto nebus tiek daug. Žinoma, šiandien mes žvejojame ne tas didžiasias pavasarinės kojas, kurios sveria pusę kilogramo ir daugiau. Tam bus pavasaris. Tačiau rudenį, štai taip, su plūdinė meškerė, pastovėjęs geras 3-4 valandas, pakvėpavęs gryno oro ir pamačius visą krūvą kibimo, štai tokių puikių plūdės nerimų, kasgi gali būti maloniau? Išties, kas? Plūdinė meškerė, kaip visada, valdo ir valdys. Vis dėlto jinai pirmoji buvo sugalvota, pirmasis kažkoks meškeriotojas sugalvoja įmesti į vandenį kažką tai panašaus į kamštį, jisai nunėrė ir nuo to laiko magiškas plūdės niurksėjimas kiekvieno meškeriotojo svajonė. Bandykite ir jūs, kol dar neprasidėjo žiema, kol dar nėra ledo, upėse gyvybė tikrai yra.
Sprendimas žvejoti prie kranto šiandien pasiteisino ir pasiteisino tikrai to žodžio prasme, nes jeigu kalbėti apie tai, kad prieš tai gaudėme iš toli ir žuvis kiba ir mažesnės ir daug rečiau, tai čia prie kranto pasitaiko viena kita ir stambesnė koja, panaši bent jau į žuvį. Ir iš tikrųjų, jeigu kalbėti apie žvejybą plūdinę meškerę dabar, rudens pabaigoje ir žiemos pradžioje, viskas turi būti subtilu. Na, gal nemaloniausias variantas, štai palei krantą minkyti tokią tešlą, bet kur kas geriau negu klausytis vyrų kalbų, kad 20 žmonių sėdėjo ir pagavo vieną vėgelę prie Nemuno per visą naktį. Ten, manau, nešilčiau ir negražiau. Na, dabar visiems jums svarbios žuklės naujienos. Sveiki žvejai! Na, šioje laidoje norėčiau pašnekėti apie jūrinės žuklės įrankius, kuriuos dabar, kada taip atšalo, ypatingai jie pasidaro reikalingi. Tai yra tokios smulkmenos kaip pavadėlių laikiklis, kadangi daugelis, ypač po žvejybos ar prieš žvejybą, išsipakuoja naujas girliandas, susiriša ant meškerės ir po to, kada reikia jau meškerę dėti į bagažinę ar tai neštis namo, jinai visur kabinasi, o girliandą nusegus ir štai susidėjusi tokią nebrangę mažą dėtuvę pavadėliams. Tikrai yra labai patogu ir aš manau, kada reikia pasikeisti, susisukat paprasčiausiai, užsitraukėt, ištraukėt kitą, galima netgi su mažais pilkeriais ar blizgiams susipakuoti šitą, galima nešioti ją net prie diržo. Na, jūroje reikia neužmiršti, kad valas tensta dvigubai greičiau ir jūrinį valą reikia keisti praktiškai kas pusę metų, jeigu yra dažnai vykstame, o jeigu vykstate kelis kart į metus, tai tikrai vieną kartą į metus reikia pasikeisti valą. Firma Oker gamina labai kokybišką jūrinį valą, tai yra Salt Line, tai yra jūrinis valas išvertus. Jisai suviniotas 200 metrų būgnelį, 0,5 storio, išlaiko beveik 16 kg svorio. Yra labai ryškios raudonos spalvos ir dėl to jisai labai patogu, kada jūs žvejojate laive kely, matyti, kur jūsų sistema į kurią pusę nuėjo, kad neužplaukti ir nesusipainioti. Na, plekšnių žūklė dabar sustartavus yra ypatingai stipriai, pradėjo kibti didelės plekšnės. Štai tokios ryškios spalvos flo, anglų kalboj, tai yra tiesiog fluorescuojanti spalva, kam jin reikalinga. Kada jūs užmetat 150-100 metrų valą ir kada jau pradeda tempti, jums užtenka prožektorių truputį pašviesti ir jūs matysit jūsų sistemėlę, kur jinai yra. Jinai suviniota didesniais išmatavimas 350 metrų, yra 0,34 storio, tai pats populiariausias storis dabar Lietuvoje. Na, atvėsus orams, dar kartą pasikartosiu, reikalingi ne tik tai šiltos kojinės arbatai, bet ir šilti marškiniai. Romado firma šiais metais išleidus yra štai tokius flisinius marškinius, kurie yra ypatingai kvėpuojantis ir praktiškai jūs susidėję apatinius šiltus ir tokius marškinius, jums nebereikia megztinio, nes jie labai gerai išgarina prakaitą ir jums bus tikrai labai šilta. Jie yra stori, greitai išdžiūsta, jeigu yra sudrėkę. Praktiškai juos galim naudoti ne tik žvejyboje, bet ir medžioklėje. Na, kita garsi firma tai yra Marine Pool, kuri gamina labai daug produkcijos buriuotojams. Štai gamina tokį flisinį megztuką, striukę galima pasakyti. Šiais metais yra ištobulintas iki tiek, kad viduje yra įsiūta speciali membrana flisinė, kur yra nepralaidi vėjui. Tai yra reikalinga, kada yra stiprus vėjas. Kaip žinia, kad būna megztukai, jie yra kad šilti, jeigu jos neperpučia. O šitas megztukas ir šiltas, ir jo dar neperpučia. Tai jums dviguba šiluma. Tai jie yra tikrai praktiški, viduje yra pilkos spalvos, neteplus, viršus baltas, gražus, tiesiog kaip tikras avikailis. Tai tikrai labai šiltas ir kokybiškas vokiškas daiktas. Na, atvykus į žvejybą norisi ir karštų gėrimų atsigerti. Ir GRC firma gamina štai tokius dėklus su termosais, tiesiog komplektus. Yra 2 puodukai, kurie sulaiko šiltą arbatą ar tai kavą ilgiau. Yra litro termosas ir specialūs indeliai. Ar tai alkoholiniams gėrimams, ar tai cukrų ir druskai, jūs čia nuspręsite patys. Jie yra užsukami, iš jų niekas
neišsipila, jie yra hermetiški. Na, yra 2 šaukšteliai, 2 servetėlės. Priekyje galite susidėti ar tai kavą, ar tai kitus reikiamus jums gamtoje priedus. Dar yra ilgas diržas, kuris yra labai patogu nešiotis. Na, kas vyksta su šeima, rekomenduočiau štai Šekspyro firmą gaminati štai tokį iškylos komplektą, kuris labai patogiai susipakuoja štai tokią nedidelę kuprinę. Priekį galima susidėti visus prieskonius ar tai cukrų. Antroje dalis yra susidėti būtent maistų, galima prisidėti tikrai daug. Nu, šitas visiems 4 žmonėms šeimai čia yra viską, ko jums reikia. Ir podeliai, ir šaukšteliai, ir peilis pjaustymui, ir lentutės, ir servetėlės, ir viską, ko jums reikia gamtoje. Na, artėjant šventėm tikrai reikia susimastyti, ką padovanosit savo mylimam žvejui ar tai žvejai. Ir štai garsi amerikiečių firma River Edge gamina štai tokius komplektus. Yra 4 puodukų komplektas, papuoštas labai gražiom muselėm, o pirmi 2 žuvim. Aš manau, nudžiugins ne vieną kavos ar arbatos mėgėją. Na, kita naujiena tai yra štai toks skambutis, kurį galima pakabinti nuo savo namo turėtojams virš durų ir kliudant apatinę uodegos dalį labai gražiai suskamba viršutinis galvos varpelis. Na, kitas tikrai labai unikalus fotoremelis, kuris yra žvejo krepšio dėžės, viršų yra gražus labai upėtakis, įsirėminti savo žvejybos ar tai mylimojo žmogaus nuotrauką. Kas nori padovanoti, kad gautųsi keletą ir pasikabinti ant sienos, tai tikrai va, štai toks su senais vobleriais ir apačioj žuvim nudžiungins ne vieną žveją. Na, šios savaitės Romadas akcija tikrai unikali. Perkant 4 guolių, 5,1 greičių, su apatiniu stabdžiu, 3 net modelių yra tiksliau 3 dydžių ryte, jūs antrą gaunate dovanų, o kaina tik tai 35 litai. Na, kaip visada antroji Romadas akcija skirta match tipo meškerėm, tai 4,20 m Odisėjai match Šekspyro anglinė meškerė, kuri šią savaitę jūs galite įsigyti tikrai už gerą kainą, tai yra 139 litai. Ir neužmirškite, kad Romadoje kiekis tikrai yra ribotas, artėja šventės ir skubėkit visi į Romadą. Konkursą Didelės ir mažas pristato didžiausia vakarų Lietuvoje Sauliaus Jokužės spaustuvė. Tikrų žvejų kompanija jums ir su jumis. Konkursas Didelės ir mažas šį kartą pastarės, sugalingėjęs ir, kas svarbiausiai, džiaugiuosi jūsų sugautais laimikiais. Noriu priminti, kad konkursą Didelės ir mažas pristato Sauliaus Jokužės spaustuvė, pati didžiausia spaustuvė vakarų Lietuvoje, kuri primena visiems, kad kalendorius tai turbūt bet kokios įmonės prestižo reikalas, o kalendoriai gaminami dabar ir gaminami labai greitai, nes nauji metai tikrai netrukus. Taigi, konkursas ir jūsų sugautos žuvis. Konkursas Didelės ir mažas ir dar vienas įrodymas, kad didžiausios žuvis kimba nebūtinai naudojant pačius šiuolaikiškiausius žūklės įrankius ir masalus. Taigi, Remigijus Danielis ir jo 18 kg karpis, sugautas šutinto kukurūzų. Dar didesnis karpis svėręs 20 kg ir 850 g, sugautas Viktoro Lapševičiaus iš Vilniaus. Masalas – bulvė. Puikios 2 lydekos, 5,5 ir 8 kg, sugautos Vyto Egidijaus iš Babtų seniūnijos ir abidvi sugautas gyva žuvelė skritulį. Taip pat puikiai lydeka sugauta Gėgėje, svėrusi 9 kg 850 g, blizgė jūra. Na ir 10 kg 200 g lydeka sugauta Gargžduose, Minijoje ir masalas vobleris. Ir taip pat puikus ešerys užkibęs ant didelio voblerio Asvejos ežere velkiaujant 400 kg, sugautas Dariaus Kulikausko. Viskas, ką norėjome parodyti jums šiandien apie plūdinę meškerę, apie miniją. Ir iš tikrųjų visą žiemą galima gaudyti, jeigu
žiemą neužšals, jeigu neturėsime ledo gaudyti dar plūdinę meškerę, tikrai nereikia to bijoti. Tiesa, tai žuklei reikia skirti geras 3-4 valandas, kol nepradės varvėti nosis. Bet svarbiausia nepamiršti, kad jaukinti reikia labai nedaug, ypatingai kokybiškais jaukais. Tai yra labai svarbu dabar, kai toks šaltas vanduo, viską ploninti iki minimumo, kartais naudoti net porą musės lervą arba net porą uodo trūklę lervą ant kabliuką, kažką daryti kaip per varžybą, super maži kabliukai, ploni pavadėliai ir iš tikrųjų jūsų plūdė niurksės. Net nebijoju, ne tik Minyje, net ir tam pačiame Nevėžyje, ir Šventojoje, ir Nemune, tik viską darant subtiliai, gražiai, tikrai žuvies turėsite. Taip, kad jeigu dar sugalvojate neatsisveikinti su plūdinė meškerė, pabandykite. Kur kas geriau negu šaltą ant vėgėlių. Šiandien tiek, nei žvyno, nei uodegos ir susitiksim lygiai po savaitės. Laidos draugas žurnalas Meškeriotojas numeris 1 Lietuvoje.